Sveiki atvykę į rinkos naujienų apžvalgą. Su jumis sveikinuosi aš, Tomas. Aš esu Forex prekiautojas. Šiandien apžvelgsime keletą įdomesnių naujienų susijusių su rinka. Tad galime pradėti nuo investing.com portalo naujienos, jog šį antradienį labai netikėtai Philips paskelbė, jog jų generalinis direktorius arba kitaip CEO atsistatydina iš savo pareigų. Jis iš kompanijos išeina. Jį pavaduos ir pakeis nuo lapkričio 15 dienos Roy Jacobsas. Roy Jacobsas šiuo metu dirba Philips kompanijoje taip pat ir jis yra atsakingas už miego apnėjai skirtų aparatų gamybos atšaukimą. Philipsas 2021 m. vasarą atrado defektą apnėjai gydyti aparatuose ir nusprendė stabdyti jų gamybą savanoriškai. Jeigu žiūrėti Philipso kompanijoje grafiką PHG, taigi mes matysime, jog būtent nuo 21 metų vasaros, vos ne mažiau, daugiau nei prieš metus, kompanijos vertė nukrito apie 66% šiai dienai. Šiuo metu tai yra geras lygis investuoti rizikingam investavimui šią kompaniją, kadangi kol kas kompanija nerodo pozityvių ženklų. Grafikas nuosekliai metus laiko juda žemyn. Tad šiuo atveju tai rizikingam investavimui, kuris atneša didžiausią pelną, bet taip pat ir didžiausią riziką, tai yra gera vieta investuoti nuo 13 iki 18 dolerių ribose. Tačiau saugiam investavimui aš norėčiau asmeniškai matyti uptrendą, tai yra nuoseklius laiptelius viršun, kai struktūra formuoja aukštėjančius taškus, aukštėjančias viršūnės ir aukštėjančias žemumas. O čia yra žemėjančias viršūnės ir žemėjančias žemumas. Tad kol kas tiek apie Philips. Toliau mes galime pereiti prie Bloomberg portalo naujienos. Bloombergas buvo paskelbęs, jog elektros kaina Vokietijai pasiekė visų laikų rekordus. Vyriausybė netgi svarsto šią žiemą stabdyti elektros eksportą iš Vokietijos į kitas šalis, ne tik į Lietuvą, bet ir į kitas ES šalis. Tokiu atveju sumažės pasiūla rinkoje, reiškia augs paklausa, reiškia elektros kaina labai labai tikėtina, jog dar kils ypač šią žiemą. Jeigu mes atsižvelgtume į kompanijas, kurios gamina elektrą, tai pavyzdžiui būtų Next Energy, tai yra berods pati didžiausia pasaulyje vandens elektrinė kompanija, kur gamina elektrą vandens pagalba. Jos akcijos yra tiesiog pikė nuo pat 2011 metų. Pradėjo važiuoti viršų ir šiuo metu jinai greičiausiai kartu su šiom naujienom pralauš all time high, tai būtų šį lygį 93 dolerius už akciją. Štai vat tokiu principu į viršų, darydama laiptelius toliau į viršų. Bet tik po to, kai savaitinė žvakė užsidarys aukščiau už šį lygį, tai yra 93 doleriai už akciją. Ir kaina tai atsirėmė į supportą. Į supportą tai buvo sureaguota 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kartus. Tai yra labai labai stiprus supportas, kuris sutampa ir koreliuoja su šiom violetiniam kreivėm. Tos kreivės yra, galima sakyti, kaip irgi supportai, bet jos yra exponential moving average'ai. Tai yra eksponentiniai vidurkiai. Pavyzdžiui, šitas violetinis yra 200 žvakių vidurkis. Ir kaina, kol yra virš jo, galim sakyti, tai yra geras grafikas. Kai kaina yra po juo, tai yra gan prastas grafikas. Tai šiuo atveju gera kompanija tai buvo nuo pat 2011 metų. Jinai tikrai yra gera galimybė investuoti saugiam investavimui. Taip pat galime užmesti akį ir į branduolinės energijos kompaniją. Tai būtų štai šita. Čia yra branduolinės elektrinės energijos tiekimo kompanija. Jinai atrodo neblogai ir atrodė neblogai iki 2018 kovo. Nuo tada jinai pradėjo rangeinti. Rangeinti tai reiškia neapsisprendimas ir šokinėjimas tarp dviejų taškų. Tai yra tarp viršaus ir apačios, tarp rezistenso ir supporto lygio. Tačiau metu jinai nėra apsisprendusi, bet atsižiūrėjant į naujienas bei į uptrendą, tai yra aukštėjantis laipteliai, mes matome, kad ilgoje perspektyvoje mes galime nujudėti 14% į viršų link all time high šitos zonos. Jeigu mes ją pramušume, mes toliau judame į viršų. Tad, kas liečia energetiką tiek, tai nėra labai gal pozityvios naujienos, bet atsiminkime, kad viskas yra laikina ir sunkiausi laikai yra išgyvenami ir viskas bus gerai. Dabar norėčiau padaryti jums euro ir dolerio analizę.
Tai pasižiūrėkime, kaip atrodo šitas instrumentas mūsų. Kadangi tai yra mūsų pagrindinis pinigas, norėčiau panalizuoti jį. Gal naujienų neskaitykime, bet tiesiog užmeskime akį, kaip atrodo iš techninės pusės. Tai jeigu grafikas kyla, eurų yra gerai. Tai paprasčiausiai žiūrime nuo 2021 metų, grafikas tiesiog važiuoja žemyn. Ir jeigu žiūrėti didesniai perspektyvai, tai grafikas važiuoja žemyn, tai nuo 2008 metų gan pastoviai. Tai yra jau 14 metų mes judame downtrendu. Darome laiptelį žemyn didesnėme paveiksle. Žiūrint smulkesnį paveikslą, tai gan blogai, jog mes pramušome 1,03 lygį į apačią. Tai rodo, jog pirkėjai nėra suinteresuoti eurų, jį labiau pardavinėja, negu kad supirkinėja. Tad mes pramušome istorinį stiprų lygį 1,03, kuris buvo 2017 metais. Ir nuo šio laiko mes spėjome jį pratestuoti su šia ilga uodega, sakykime, žvakės, ir dabar mūsų targetas bus $1 atgal į apačią. Tad greitų metų labai labai didelė tikimybė, jog išvysime vėl eurą prieš dolerį vienas prieš vieną, žiniasklaida vėl tą patį rašys, ir nenustebčiau, jeigu nuvažiuosime dar žemiau link 0,96. Tai būtų labai labai stiprus euro kritimas ir labai didelis nuostolis mums. Ir liko dar viena naujiena, kurią šiandien pastebėjau, tai Šri Lanka. Šri Lankoje šiais metais prognozuojamas 2x mažesnis derlius negu praeitais metais. 10-11 tūkstančių hektarų augina žmonės ryžius. Tų ryžių tiesiog negalės eksportuoti tiek, kiek praeitais metais, jų bus apie 2x mažiau. Šiais metais yra labai prastas derlius ir tiesiog derlius žūsta pas juos dienomis. Tai yra labai labai bloga situacija Šri Lankoje. Šri Lankoje populiacija yra 22 milijonai žmonių, kurių vienas iš pagrindinių patiekalų yra ryžiai. Ryžiai į basmati, visokių rūšių ryžiai. Tad tai reiškia, jog ryžių paklausa auks iš Šri Lankos, kai 22 milijonai žmonių norės nusipirkti juos, o paklausos nesuteiks rinkoje praktiškai šiais metais. Tai gali būti, jog tai atsilieps ryžių kainoje ne tik Lietuvoje, bet ir visame pasaulyje. Jeigu mes atidarysime ryžių grafiką, jo, yra ir toks grafikas, gal skamba ir juokingai, bet yra ir tokių. Štai yra ryžių ateities kontrakto grafikai. Čia buvo labai labai stiprus šuolis į viršų, ir kai matome, ryžius yra labai labai mėgstantis šokinėti finansinis instrumentas. Vos ne kaip bitcoinas iš tikrųjų, jeigu tai pasižiūrėti jo judesius, aišku, ne 1000%, bet po 130% drąsiai. Tad šiuo metu, jeigu neskaičiuoti šitokių aukštumų, nes jos mums net tiek daug duoda, kiek duoda štai tokie pastovus lygiai, tai mes esame aukščiau netgi už 2012 metų viršūnės ir tokių kainų kaip dabar mes nebuvome pasiekę nuo 2011 metų, jeigu mes neatsižvelgiam į šią viršūnę, kur buvo sukelta galbūt kažkokia tai labai labai milžiniška naujiena ir jėdos gulbės efektas. Nuo 2011 metų tokių kainų nebuvo ir atsižvelgiant į šias naujienas, kad ryžiai mažėja, politinė situacija, infliacija, tai yra naujiena tokia, kad greičiausiai mes pramušime vietinę aukštumą, tai yra $17, ir važiuosime toliau į viršų, taip pat laipteliais aukštyn. Tad aš nesakau, kad reikia pirkti ryžius maišais, bet pakelį ar du turėti, kodėlgi ne, jeigu nebus Lietuvoje, tarkim. Tai kodėlgi ne, atsarga gėdos nedaro. Tad šį kartą gal naujienų iš manęs būtų tiek. Ilgai negaiš jūsų laiko, jeigu jums patiko, būtinai komentuokit ir laikinkit, jeigu jums nepatiko, taip pat komentuokit, būtinai atsižvelgsim jūsų pastabas, padarysim išvadas, kad tik jums atnešti daugiau naudingos informacijos susijusios su ekonomika bei rinka. Ir ačiū jums labai uždėmesi, su jumis buvau aš Tomas ir susitiksime kitame video, iki!